dešinės. Tai aš iš dešinės. Žinai, kad mes tapom vienoj klasėj. Rimtai? Gale apsukam dvi fiškės. Finišę užlaikę, aš mačiau, kad jūs pareinat į pusį. Mes čia negerai praleisti laiko atvažiavom, o pavaryt. Tai čia mano konkurentas. Tai gerai. Sėkmės. MR2 išsilaužė pusašį ir tepalų paleido. Turim pranašumą tokiose trasuose. Turim. Labas rytas iš mūsų namelio. Pabudom, na tiksliau, jau vakar vakare nuėjom jėgot su informacija, kad jo, mes prisirinkom baudų ir kad visgi mus kelia į aukštesnę klasę. Tai dar vieną žmogų pašalino iš aukštesnės klasės, nes blogai užsiregistravęs buvo. Tai esam keturiese, aš, Toyota MR2 ta pati, Gediminas Žilinskas su Lexus ESF ir Audi RS3. Tai keturiesi ir kol kas iš tų keturių mes ketvirti, bet šiandien kažkaip galvoju rezultatų gal net neskaičiuot ir tiesiog varyt, nes šitos trasos bent jau mum praeitais metais sekėsi geriau irgi negu žodžiu. Žodžiu, tiek to. Trumpai apžiūrim tada mūsų namuką ir einam iki mašinos. Lounge'as pas mus. Vone. Čia kitas galas, kur galima atvaryti su mašina. Na ir viršai miegamieji du kambariai, tai to nerodys. Tai einam šitus, einam pasidėti į mašiną. Ir varom varyt. Atvažiavom. Pirma trasa, radiatorius. Pasiruošęs? Ja. Pavarom. Linksmai? Pavarom. 3, 2, 1. Važiuojam. Į dešinę, antras posūkis. Taip, čia. Turbūt į dešinę pirmas. Į dešinę pirmas. Taip. Vėl į dešinę pirmas. Į dešinę pirmas. Į kairę pirmas ir gyvatėlė iš dešinės. Į dešinę pirmas. Dešinę pirmas. Taip. Vėl į dešinę pirmas. Į dešinę pirmas. Į kairę antras. Į kairę antras. Aš iš dešinės. Iš dešinės? Taip. Gerai, iš dešinės. Trys fiškės iš kairės ir paskutinė iš dešinės. Galėčiau prisiekti, kad man atrodo, kad iš kairės važiavai. Ne. Nu, tai ne taip pamačiau. 3, 2, 1. Važiuojam. Į kairę antras. Gyvatėlė iš dešinės. Į kairę antras. Ir gyvatėlė iš dešinės. Gyvatėlė. Imam iš kairės tris fiškės. Ir paskutinę iš dešinės. Paskutinę iš dešinės. Fazę. Gerai. Gerai. Neblogai. Daugas vaikas. Žilinskas baigė važiavimą. Kaip sekėsi? Viskas normaliai, išskyrus bazę. Nebuvo bazės? Va tiek. Eik tu. Šiaip, aš neslėpsiu. Labai smagu. Džiaugiuosi. Žinai, kad mes tapom vienoj klasėj. Rimtai? Taip, mus permetė į aukštesnę klasę. Jėga, nu tai va viskas. Nu šansas turit laimėti. Bet kol kas žinok, tu normaliai priekį. Ačiū. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Kaip tu? Gerai. Karšta. Vakar nemačiau tavęs, ar dėl streso nemačiau tavęs? Ai, žinok, nežinau.
atsakė, gal ištrynė to atmintį. Kaip šiandien, normaliai? Šiandien geriau nei vakar. Kol kas. Ramingai. 3, 2, 1. Visai gerai, viskas gerai. Aišku, va. Ir atrodo, gal greitai pravažiavome. Paukščio nenutrenkėm šiais metais. Gerai, blemba, jėga. Praeitais metais man buvo pirmas kartas šitai trasoj, tai buvo sunku. Paukštis mane išmušė iš vėžių, šiais metais paukščių nėra. Kol kas. Trasą pažįstu, apžiūrėjau iš apačios, iš viršaus, viską užsirašiau. Man atrodo, kad gerai čia viskas. Na, mindė startuoja. Pavaryk mindę. 4, 3, 2, 1. Ne? Jo, bet keista, kad tokia ilga pertrauka. Tai pietus. Vis tiek jau pusė pirmos.
Ai. Nepamiršk, šiandien daug vėliau pradėjom. Nu jo. Pažiūrėk, ar gerinam laiką. Tai pirmas, pagerinam 3 sekundėm. O, matos. Geras. Maladėtas. 10 sekundžių buvo. Bus finišę už laiką, aš mačiau, kad jūs pareinat į pusį. Jo, jo. Važiavom autodrome, sekėsi gerai, manau. Tai tiek, antru ratu pagerinam net laiką, kiek? 3 sekundės. Nu, ne kosmiškai, bet geriau, geriau. Ryte buvom, nu ir dabar vis dar turbūt yra, esam klasėje paskutiniai. Aišku, sakiau, nežiūrėsiu iš to. Tai 4 iš 4. Bet jeigu stabiliai važiuosim, tai manau ir ramiai. Tai aš manau, galim dasigroti iki kokios 3 vietos, gal, nes ryte mes maždaug apie 1.5 minutės atsilikimą turėjom nuo trečios vietos, bet pabiški, ramiai. Ai, bus kaip bus, ne? Nebus kaip bus, mes turim pavaryti, what kind of attitude is that, pavarysim, mes maldėts. Taip, pavarysim, žodžio. O jeigu ne, tai tiesiog gerai laiką praleis. Taip. Ne, mes pavarysim. Mes čia negerai praleisti laiko atvažiavom, o pavaryt. Man tai turi būti geri rezultatai. Šiaip ryte stresavau prieš pirmą startą. Nežinau, kad jie labai net suko pilvą. Bet dabar jau gerai. Dabar 2 valandų langas. Tai taip pačia kaip ir praeitais metais. Timūras užrodė, kad galima čia nuvažiuoti į sekantį greičio ruožą, praseit, pasižiūrėti, kaip ten atrodo gyvai. Nes pietų dar nėra, tai, o pietus bus tam pačiam kartodrome, tai per šitą laiką išnaudojom ir važiuojam pasižiūrėti, kaip ten kas. Sekam Mindaugą. Gyvatėlė ir gazo. Opa. Mačiau, baisiai atrodė. Tai dabar nuo ten, kur tas Porsche šikana išėmė, čia didelė tiesioji. Ir čia yra tas šikanas, kurį išimt, ta gyvatėlė, tai toks pasalūnas. Tai vat stotelė bus orientyras, kad jau gesintis reikia, kad išimt. Nu, greita mašina, kur stabdo? Greitai, labai greitai. Bet stabdėsi nuo grubiai mėlynos juostos. Aha. Bet pasistabdžiai biškai kito kėlį pas mūrųjų. Bet ir greitis didesnis. Nu ja, greitis didesnis. Yra čia mantelis jau matavęs, nes tik įtų. Tai čia mano konkurentas. Ne, tai gerai. Sėkmės. Huliganai. Važiuoja iš ten ir per dešinę apsisukė ir išvažiuoja. Bet ant išvažiavimo čia kaip ir tepaluota ir smėlio yra. Jis ir siaurai išvažiavo ir net nekabino čia nieko. Ja, ja. Nu čia ir ten siaurai, nes ten fūra bičių klimbus ir gerai. Aha. Ten žinok, nemanau, kad... Nu ten... Laisvė. Nu, kaip ir viskas aišku. Startas, reikiuojasi bandykės. Fainas tas dabas šansas. Geras spalva. Šiaip anksčiau buvo ginesnė, kad žalia spalva, tai gaidžiau gaidys buvo. Jo, žinau. A, jo. Dabar žalia on the hype. Jo, dabar žalia vėl trendinu. Pavalgėm, net ir kavos spėjom pasijimt, ir degaliniai pabūt, ir trasą apžiūrėjom. Ir važiuojam į tą trasą. Čia ta trasa, kur praeitais metais susivėlėjom vieną kartą, kai reikėjo 3 kartus apsisukti. Šiais metais reikia apsisukti 2 kartus. Nu, no, ir jau mes žinom. Vieną kartą, žodžiu, 2 ratai gaunas, ne 3 kaip. Ir šiaip viską žinom, viskas kaip ir aišku. Duosim ciongo. Manau, kad su vėliu čia varysim. Taip, tai lekam. Nu, mečiau tušinuką kažkur, blek. Mečiau tušinuką. One eternity later. Paleido labai vieną mašiną. Bet kai jis nuvažiavo... Ai, dešinė, aha. Kas buvo?
MR2 išsilaužė pusašį ir tepalų paleido. Žalias MR2? Jo. Tas tamsiai žalias, ai. Tai tavo konkurentas vakar. Ar rimtai? Ar rimtai? Pagrindinis, jo. Čia tie vieninteliai mūsų konkurentai. Ne vieninteliai dabar. Topo numė, atšaukė. Mus kaip permetė visus į aukštesnę klasę. Bet jau vakar buvo, aišku. Jau vakar sakiau, kad kažkas bus su jais. Nuo 15-13 skaičiuojamės. Jo, kaip visą laiką, kaip normaliai, jo. Jau nebėra kur taip. Važiuoti. O startuojam kada? Jau dabar nebestartuojat važiuoti ramiai, kelio režimu. Ai, ne. Viskas, ta prasme, nevažiuos. Nes ten nebegali pravažiuoti. Ai, tai iš tos trasos nevažiuojam, tiesiog įsekant. Kažkas trūko papylę tą palą iš karto į dešinį ir važiuoti. Supratau, ačiū. Ar šalmas nusirinkti? Eik tu savo, aš taip norėjau. Pats fainiausias greičio ruožas. Mes buvom tokie pasiruošę. Dabar turim daug laiko, tai vat sustojom nusiblizgint. Sveiki! Sveiki! Vienas blizgutis, antras blizgutis. Galimai. Galimai ne. Praradom patį linksmiausią turbūt greičio ruožą, kurio labiausiai laukia. Praradom greičio ruožą, kur trečia šaiba dugnais būtume. Biški gaila, bet ir negaila, bet ir pikta, kad dėl to nevažiuosim greičio ruožą, nes jau vakar ten pasi dėžė, ten turbūt dėžė. Žiauriai barškėjo. Tai buvo tik tai laiko klausimas. Tai aš vakar galvojau, ar jisai atvažiuos į finišą, ar neatvažiuos. Vakar atvažiavo į finišą, o šiandien kaip panašu neatvažiavo. Gerai, pasiruošęs? Taip. 5, 4, 3, 2, 1. Važiuojam. Vienatėlė iš kairės, keturių fiškių. Taip. Vienatėlė iš kairės, trijų fiškių. Toliau vienas iš kairės, du iš dešinės, vienas iš kairės. Dešinės, vienas iš kairės. Taip, toliau vartai. Dešinė, kairė, viena fiškė iš dešinės. Dešinė, kairė, iš dešinės. Taip, toliau. Iš kairės gyvatėlė. Gyvatėlė iš kairės, keturių fiškių. Gyvatėlė iš kairės, čia. Taip. Kiek? Keturios fiškės. Gerai, važiuojame. Ir bazė. Nice, gerai. Nice. Pasižiūrėk dabar per kur apvažiuot mum, kitas lapas. Čia mum lanku, taip. 3, 2, 1. Važiuojame. Gyvatėlė iš kairės, keturių fiškių. Yes. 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 Gyvatėlė iš kairės, trijų fiškių. Trijų fiškių iš kairės. Taip. Toliau, keturios fiškės, pirma iš kairės, dvi iš dešinės, paskutinė iš kairės. Iš kairės, dvi iš dešinės, iš kairės. Gerai. Toliau vartai, dešinė, kairė, viena fiškė iš dešinės. Dešinė, kairė, viena fiškė iš dešinės. Toliau, keturių fiškių gyvatėlė iš kairės. Keturių fiškių gyvatėlė iš kairės. Iš kairės. Taip, vienas. Ir bazė. Nu kaip? Gerai, man labai patiko ypatingai mūsų vakarėlis prieš važiavimą pirmą. Kurio aš nenufilmavau. O galėjai, labai linksma buvo. Pasileidom bet... greito... Biškį užmigom, tai kad tiesiog pažadint save, pasileidom technuškės ir... Greito BPS muzikėlį. Tai mačiau net filmavo kažką. Tai va, šiaip smagi trasa, greita, bet ganėtinai trumpa, tai aš nemanau, kad užteks laiko, nu žodžiu, nes supraita trasa, lezo, jinai ilga, ten man atrodo bendrai apie 5 km greičio ruožo, daugiau gal net,
Kadangi mes kaip ir turim pranašumą tokiose trasose, tai turėjau vilčių, kadangi Lezas originaliai turėjo būti du kartus, tai turėjau vilčių per šitus greičio ruožus Lezę atsigrot iki antros vietos. Bet kadangi abu į tuos greičio ruožus pašalino Lezę, tai tada lieka, nu tai va, šita trumpa trasa, kur čia visi turbūt greitai pravažiavo. Nu ir lieka dar vienas Klaipėdos autodromas. Na, galvoju, čia aš batonėlį noriu. Ne, ne batonėlį. Tai va, tas pats į kitą pusę, su čia aštunkė ir čia nėra apsisukimo. Ja. Tai tiek, šitą atgrot ir manau, kad, nu žodžiu, nieko nemanau, pažiūrėsim, šitą suvažiuojam. Ir vakare pamatysim rezultatus. Net nežiūrės, nes jau nėra tikslas žiūrėti. Tai vat lekiam į autodromą. Ir aišku, debesėliai nėra daug žadantis. Galimai bus šlapia autodromė. Galėjo geriau kaip tik lyt per greičio ruožus, nes mum nemanau, kad būtų pakenkę labai. Gal net kaip tik pranašumą davė. O ant finišo Basanavičiaus gatvėje galėjo pragiedrėti, dabar atvirkščiai. Nežinau, ką Basankį veiksim per lietų, nu bet ir kaip ir, nieko nepakeis. Nu tai, jo, simboliškai paskutinis greičio ruožas ant šlato, kur formaliai šlato. Važiavot jau? Ne, yeah, laukiam. Kada jūsų? Dabar, tuoj. Kelių ties buvo, kad vis dėstų. Jo, mes vat atvažinėjom. Jie plaukė, jūs važiavom? Ne, atvažinėjom į čia va, per liūtį pravažiavom. Nu va, važiuoja Žilinskas, konkurentas. Lietai, kad stabiliai. Lietai, bet stabiliai ir gerai, važiuom Porsche. Normaliai. Aš galvoju, čia labai gera proga rankanukui. Jo, gal. Labai gera proga, betoninius blokus mums lyst tenai, tos du padėtus. Nu, antras ratas Žilinsko. Ne, aš tu kas nieko gero, pradėjo lyt, kaip ir galvojau, tai Žilinskas ant sausės nepravažiavo, o ant mūsų pradėjo lyt normaliai. Ir šiaip pasižiūrėjau, tai pamiršau dar vieną žmogų, tai mum podimas kaip ir jau nublūkė. A! Ką galvoji? Šlapia. Reikia pasižymėti, kad slidu ir slidu. O ne visur slidu? Visur, bet ten ekstra slidu. Nu va, paskutinis. Viena. Wow. Į dešinę, iš dešinės. Taip, tikrai yra plačiai. Ir aštunkiai iš dešinės. Aštunkiai iš dešinės. Taip, ir bus gyvadėlė iš kairės. Ir staip į dešinę. Taip. Taip. Nusle...
tiesiai palei kairę. Taip, kruzuojam ir bus gyvatėlė iš kairės, keturių fiškių. Taip, čia. Kažką padarėm. Kažką padarėm. Pravažiavom, viskas gerai. Ant aštunkės, tik tai ten biškį rankinės praėtą kartą geriau pavyko. Per daug užsimetė ir žodžiu, pamačiau padaryt, ko nemoku. Nu, bet nieko. Sulaukėm Mindaugo ir važiuojam į Basanavičiaus gatvę. Sakiau, nežiūrėsiu rezultatų, bet... Kodėl girdžiu grūzą tavo balse, o dieve, you sound depressed. Žodžiu, aš ryte, po tavo, kaip sakiau, apsiskaičiavau mūsų klasėje, mes ne keturiese buvom, mes penkiese buvom. Ryte buvom penkti, be baudų. Su baudom dar didesnis skirtumas buvo mum iki ketvirtos vietos. Dabar, be baudų, esam antri. Bet mes labai daug baudų turim. Tai ir mes ne per daug išsiveržę. Skaityk per, nu, per pusę minutės. O mes turim, man atrodo, pusantros minutės baudų. Nu, tai žodžiu, čia kaip visada, viskas bus aišku tik vakare. Žilinskas, žinau, biškį turi baudų, bet tikrai ne tokių baisių kaip mes. Nu, mes vakar ten prisirinkom tokią kolekciją, neblogą. Šiaip labai gaila, kad šiandien buvo atšaukti tie du greičio ruožai. Jo, nes... mes per juos būtumėm, aš manau, atgroja normaliai. Nu, žinai, kiti gal irgi būtų gerai pasirodyti. Mes per lėtį į Basankę. Jūs irgi nespėjote į Basankę. Ta prasme, mums sakė į Basankę. Važiuojam, sakė į Basankę iki 17 km. Mums sakė palikti šitą atostogų parke. Atostogų parke. Bet mes anksčiau labai gerai. Orelis tai neįspūdingas. Į Basanavičiaus gatvę taip ir nespėjom. Nespėjom, pabalavom 4 minutės, bet nu, atrodė, kad jau jie ten buvo susipakavę ir išvarę tuo metu, tai nebūtų pakeitusios kažko tas 4 minutės. Nu jo, galvojom spėsim, bet... Gal kiti, kur ant klaustuko buvo, nelabai norėjo varyti per tokį lietų, nes nu, tipo...
mūsų idėja buvo pravažiuoti ir tipo pasirodyti tam kartu. Jo, ir ten pačilint porą valandų, bet dabar kai toks oras. Bet čia pats prikolas, kad pravažiuot per Basankę. Jo, jo. Nu, žodžiu, bet kaip ir pravažiavom. Kirtom Vasaravičiaus gatvę. Taip pat lekiam į atostogų parką, kur priduosim kortelę ir lauksim vakarinės dalies. Kai plaukia viskas. Gal plaukiam jau iš čia. Gerai. Gražiai plauka. Varam į vakarinę dalį jau. Padarysim grupinę fotkę visi ir paskelbs apdovanojimus. Turi ką pridurt. Labai gražus renginys ir labai džiaugiuosi, kad vėl čia dalyvavom ir buvo labai smagu, labai fainai. Ir jau laukiu kitų metų. Taip vat, tiek. O, lemu, visai gražu, gražiai erdvė. Ežeriukas. Ir teniso kortai, padelio kortai. Čia viskas mūsų ar čia dar kažkoks renginys? Nu, idėja. Aš net nežinau, kur eit. Ten tai turbūt ne mūsų, kur su kostimais ir su... ir su suknelėm. Ne, nes mūsų prašovus labai stipriai. Čia kažkas tai vyksta kito. O čia vat mūsų... Jo. Laukiam skistos duonos eilėj. Čia dalina skistą duoną. Daug staliukų, didelė pavėsinė. Tai ir lietus nebaisu šiais metais. Geras, ne? Super nice. Nes praeitais metais per apdovanojimus lėjo, tai šiais metais net jei ir užlytų, tai nebūtų problema. Bet šiaip tai oras gražus. Užkandžiai. Sulaukiu draugų, kurie vis dar ruošiasi, puošias ir dažos. Jo, mes abu sugebėjom nusipraust, įgiliai spėjom nusipraust ir pasidažyt, o tie du kažkur pastrigo. Laukiam. Ir dabar bendros nuotraukos metą. Kas vyksta? Papilkimas, nežinau kur stop. Tai prieki, aišku. Galingiausio automobilių klasėje, pres kategorijoje. Mantas Kerevičius, Egilija Juodytė, Renault Megane RS Cup. Ai, sako, į prūdą, kadangi nieks nekvečia, tai šį kartą dar neįsim. Turim, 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 turim. Čia ilga istorija, nepasakosiu, bet Renault gavo per Vincį Girdžių. Sveikime jums. Flaugeras, nu, trys. Nu, dėsku, dėlė. Nėra jūsų bus. To, ką laimėjo pirma vieta, ką turi? Kai Toyotas darbuotojų CHR'o kepurė. Mes irgi turim, ir gertuvę. Čiūjų tašė. Ai, kuprinė, geras, kietai. Ir pakabukas, Redgo. Jau šitą tai dėsias rytoj darbą. Pirmatė. O čia... Normaliai. Uždirbta. Uždirbta.